Sveiki, gyvi. Mano vardas Povilas Petrauskas ir noriu šiandien trumpai skirti šiek tiek laiko vieną labai svarbią temą. Man bent jau svarbią temą, nežinau kaip jums, gal jums tai bus ir įdomu. Jeigu jau galvojate, kad jums truputėlį nusibodo daryti tai, ką darote, jeigu norite kažkokio kito rezultato, bet gyvename mėnesis iš mėnesio, turite vėl tuos pačius rezultatus. Jeigu jūs kažkas netenkina, pabandykit pasižiūrėti, kas yra tinklinė rinkodara. Aš labai trumpai apie tai užsiminsiu šiandieną čia šitame video pranešime. Jeigu jūs esate tie, kurie jau ieškote savo galimybę su tinklinės rinkodaros kompanija, noriu atkreipti dėmesį, kad tai yra svarbu ne vien kompensacinis planas, ne vien verslo galimybė. Atkreipkite į kitus dalykus, tokius kaip produktas. Koks yra kompanijos produktas, nes būtent su juo jums reikės būti susituokus kurį tai laiką. Lygiai taip pat atkreipkite dėmesį, kokią mokymų sistemą turi tinklinės rinkodaros kompanija, su kuria jūs norite pradėti savo verslą. Papildomų laikų, po darbų, tada, kada turite laisvą laiką. Tiems, kurie jau vystote tinklinės rinkodaros verslą ir jums gerai sekasi, norim palinkėti tik tai darykite tai tą patį, tik daugiau ir tas rezultatas bus dar geresnis. Jeigu rezultatai šiek tiek nesate patenkinti, pabandykit padaryti kažką tai kitą. Vienas iš tų variantų yra tiesiog būkite tarp žmonių, kurie yra sėkmingi tame versle, būkite tarp žmonių, kurie jums galėtų būti kaip pavyzdys, kurie jūs įkvėptų ir jūs pamatysit, kad kartu su savo komanda pasieksite daug geresnių rezultatų. Na ir paskutiniu atveju žinutė apie tai, kas yra čia už mano nugaros. Čia labiau kreipiuosi į savo komandą, į mano komandos partnerius, Lietuvos partnerius. Jūs turbūt žinot, kad čia yra mūsų mano projektas. Čia už manęs gerą savaitę atgal nebuvo nieko. Nebuvo to klegesio vaikų, nebuvo žaidimo aikštelės, nebuvo net žolės. Sienos, kurios dabar yra žalios, buvo apšiūrę, tamsios ir vaizdas ganėtinai nykus. Per savaitę laiko su MORE projekto ekspedicijos dalyvės iš viso pasaulio mes padarėm šį bei tą, kas yra tikrai smagu širdžiai. Tinklinė rinkodara nėra vien apie pinigus. Tinklinė rinkodara nėra vien apie mokymas, nėra apie vien apie produktą ar taip toliau. Atkreipkite dėmesį, kas yra už produkto, kas yra už mokymus, kas yra už kompensacinio plano. Jeigu tai yra kažkas tai tokio, kas susiję su labiau prasmingu gyvenimu, žinokit, tai gali būti kiekvienam iš mūsų naudinga. Dėl to, kad mes naudas pradžių duodame kitiems. Čia yra tie vaikai, kurie pradės lankyti šį dienos centrą nuo pirmadienio. Jie čia gaus labai labai daug. Mes prie to prisidedam, kaip ir kiekvienas iš jūsų, kuris vystote verslą su mano kompanija. Linkiu, kad kitiems kartams žinotumėt, kad galit savo veiklą, savo verslu, savo idėjomis prisidėti daug daugiau ir padaryti pokytį ne tik savo, bet ir kitų žmonių gyvenimą. Linkėjimai jums iš Brazilijos, kur dabar esu, iš to klegesio, kuris supa mane čia iš šilto oro ir linkiu jums gerų pokyčių ir tokių pokyčių, apie kuriuos jūs dabar galvojate. Sėkmės ir iki kito karto.